penktadienio info studijoje kviečiame žiūrėti. Moterys vis dažniau ryštasi prabilti apie smurtą šeimose. Šiauliuose apie šią problemą kalbėta ir su specialistais. Švento Ignaco bažnyčioje pristatoma brangi dovana tikintiesiems – popiežiaus Švento Jono Pauliaus II relikvija. Šiauliuose prasidėjo kalėdinių renginių maratonas. Jau įžiebtos kelios miesto eglės. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje paskutinės šios savaitės naujienos. Šiandien vis drąsiau prabylama apie smurtą šeimoje, o sovietmečių vyravęs požiūris muša reiškia myli, mūsų visuomenė jau senai nebelaikomos normaliu. Siekiant šviesti visuomenę apie šią skaudžią problemą, Šiaulių profesinio rengimo centre surengta paskaita. Patarimais apie darnius tarpusavio santykius čia dalinosi ir garsi psichologė, ir ne vieną dešimtmetį laimingai santuokoje gyvenančios poros. Statistikos duomenimis kasmet mūsų šalyje vis daugėja smurto artimoje aplinkoje atvejų. Pasak specialistų, taip yra todėl, kad smurto šeimoje patiriančios moterys vis dažniau ryštasi garsiai prabilti apie šią problemą. Šiaulių profesinio rengimo centras kartu su Moterų veiklos inovacijų centru surengė susitikimą, kurio metu diskutuota apie smurtą šeimoje. Renginyje aktyviai dalyvavo ir profesinio rengimo centro moksleiviai. Organizatoriai sako, kad jaunąją kartą būtina šviesti kaip įmanoma anksčiau. Ir taip manome, kad viskai turėtume pradėti nuo, na, sakykime, nuo mokinių pačių. Nes mokiniai susipažįsta, susidraugauja, po to kuria šeimas. Ir apie tokią problemą, būtent išskirtinę, apie moteris, apie smurtą prieš moteris, niekada vat, mūsų programuose, prevenciniai toj veikloje, nu, tokio akcento kaip ir nebuvo. Apie santykių šeimoje ir smurto priežastis kalbėjo žinoma psichologė Dalia Lapinienė. Specialistė sako, kad smurtas neatsiranda iš niekur. Dažniausiai, nors ir nesąmoningai, yra perimamas iš vaikystės atėjęs šeimos modelis. Vienintelis būdas kovoti prieš smurtą, netilėti ir su tuo nesitaikstyti. Didžiausia moterų daroma klaida, jos ima galvoti, kad pačios yra kaltos dėl to, kad vyrai kelia prieš jas ranką. Pirmas dalykas, jeigu mes kalbam apie moteris, ne, pirmas dalykas yra nustoti jausti auką, įgyti stiprybės. Kaip įgyti stiprybės? Vėlgi, tai yra ir specialistai, yra paramos grupės. Kaip pas jūs Šiauliuose, aš mačiau, yra tokia stipri paramos grupė, kur galima ateiti, kur galima kalbėti apie tai, kur galima pas jūs ne vienišai. Susitikimo metu Santarvės šeimoje paslaptimis dalyjosi jau 37 metus laimingai susituokę žinomi Šiaulių krašto ūkininkai Petras ir Ilona. Sutuoktiniai įsitikinę, kad svarbiausia šeimoje pagarba vienas kitam ir mokėjimas išklausyti. Mano manimu, daugiausia šeimos skiriasi dėl smulkmenų ir ambicijų. O taip suprasti vienas kitą, nusileisti vienas kitam ir nepajunti, kai tie metai prabėga. Tikriausiai gal vienas kito nemoka išgirsti. Vienas sako, kitas neišgirsta. Įsiklausyti. Susitikimo metu taip pat priminta, kad smurtas gali būti ne tik fizinis, bet ir psichologinis, seksualinis ir net ekonominis. Vis dėlto labiausiai vertėtų susirūpinti matant fizinio smurto apraiškas. Vien per šiuos metus Lietuvoje nuo sutuoktinio ar sugyventinio rankos žuvo 17 moterų. Skriaudžiamos moteris turėtų kreiptis bendruoju pagalbos numeriu arba į Moterų veiklos inovacijų centrą. Šį vakarą info studijoje svečiuojasi Seimo narys Vytautas Juozapaitis. Su studijos svečiu pasikalbėsime apie einamosius darbus ir šių dienų aktualijas. Labas vakaras. Labas vakaras visiems. Šiandien Seimo komiteto pritarta siūlymui siūsti 40 karių į Malį. Tai tiesiog koks jūsų požiūris šiuo klausimu? Na, aš patikslinsiu, kad pritarta siūsti iki 40 mūsų kariūnų ir komiteto dar nėra galutinis sprendimas, dar turi patvirtinti Seimas. Bet aš manau, kad Seimas turbūt patvirtins, todėl kad na, mes, būdami pasaulinės bendrijos ir NATO nariais, na, turime tikrai prisidėti ne tik tais savo deklaracijomis, bet ir konkrečiais darbais. Ir tikslas tos misijos yra ne važiuoti kariauti, o tiesiog pakeisti tuos karius, Prancūzijos kariuomenės karius, kurie galbūt bus panaudoti Sirijoje, jau konkrečioje na, karštoje misijoje kovojant su islamo šitą vadinamą, reiškia, valstybę, nes, na, sėdėti nuo šalyje ir laukti, kol už mus kažkas tai apgins laisvę ir mūsų vertybės, turbūt būtų, na, mažų mažiausiai nepadoru ir iš tikrųjų. Kita vertus, aš tikrai žinau, kad tai nėra privaloma misija, ta prasme, kad nei vienas šauktinis nebus ten siunčiamas ir tokiais atvejais važiuoja išskirtinai profesionalai, kariai, savanoriai ir tikrai, na,
niekam jokios prievartos čia būti negali. Islamo valstybė išties grasina jau ir po Baltijos šalims. Tai jūsų nuomonė, ar yra kažkoks realus pavojus, tarkim, mūsų Lietuvai? Na, žinot, kiekvienas žmogus turbūt gyvendamas, jis gyvena kažkokiam realiam pavojui. Eidamas per gatvę, tau nereikia ir teroristo. Mūsų tarp kitko vairuotojai kartais elgiasi neatsakingai, nemažiau pavojingai kaip tie patys teroristai. Arba kiek alkoholis nužudo mūsų žmonių taip pat. Tai yra didžiulis klausimas, nuo ko daugiau žūsta Lietuvoje. Kol kas, ačiū Dievui, nuo teroristo dar neteko niekam patirti nelaimė, bet vis dėlto žinoma, kad pavojus visada yra ir mes turime būti budrus, ypatingai, kuomet vyksta masinio susibūrimo vietose kažkokie renginiai, stebėti vieni kitus. Aišku, tai neturi perėsti į kažkokią paranoją, bet turime žinoti, kad mes esame atviruoji ES erdvėje, kad nėra sienų tarp valstybių ir tokie žmonės mums nedraugiški taip pat gali čia atsirasti bet kurią akimirką. Bet aš tikrai įsivaizduoju, kad tos vadinamos islamo respublikos, ar kaip jį besivadintų, tikslas yra įbauginti mus. Ir tai yra didžiausia apskritai, tai yra teroristo toks veikimo būdas. Sukelti paniką, kad žmonės nepasitikėtų savo jėgomis ir kad pakriktų visą situaciją. Tai mūsų atsakas turėtų būti pasitikėjimas savimi ir ramybė be jokios abejonės. Taigi, aš manau, kad tikrai to realaus arba realios grėsmės mūsų gyvybėje ar kažkokiai tai tvarkai tikrai nėra, bet turime išlikti santūrus, budrus ir pastebėjus kažkokius pakitimus ar kažkokius tai ne vietoje paliktus daiktus tiesiog nepatingėti paskambinti į mūsų ryškias saugos struktūras ir pranešti. Tai bus ramiau visiems, juolab, kad iš ties kartais šitoje situacijoje tą progą pasinaudoja ir kokie nors juokauti mėgstantis mūsų tautiečiai, kuomet tikrai gali pridaryti visokiausių nesusipratimų. Na dabar arčiau mūsų krašto, kaip Seimo narys, daug nuveikėt ir gimtajam Radviliškiui ir Šiauliams, tai kokie artimiausi planuojami darbai? Artimiausi planuojami darbai, tai yra pati didžiausia turbūt metų šventė Kalėdos ir šiandien Radviliškyje ketinu dalyvauti eglutės įžiebimo šventėje. Žinoma, kad tai nėra pagrindinis darbas. Pagrindinis darbas yra vėlgi sergėti mūsų gyventojų ramybę, ta prasme, kad įstatymai, kurie yra priimami Seime, atitiktų jų lūkesčius ir kad tai nebūtų vien tik tai žodinės deklaracijos, ypatingai artėjant rinkimams, ar ne, kuomet kiekvienas politikas mėgsta pažadėti daugiau, negu jis gali įsivaizduoti, kad jis galėtų nuveikti. Štai dabar, kad ir Taivano misija Rygoje kasmet organizuoja tokią akciją, jie dovanoja vieną ar kokią nors klasę mokymo įstaigoje, ar kažkokio tai sponsoriuoja kažkokio tai elektronikos, reiškia, įrengimą kažkokio kitoj įstaigoje. Ir man teko šiemet laimė tą patirti loterijos tokio, reiškia, beveik laimėtojo džiaugsmą. Ir būtent tokia dovana iš Taivano šį kartą pasieks radviliškiečius. Radviliškio viena iš įstaigų, aš kol kas nenoriu to garsiai įvardinti, bet jau yra ruošiami dokumentai. Na tai kartu su radviliškiečiais įžiepsite tą kalėdinę eglę, kalėdinę dvasę šiandien. O kaip vyksta pats pasiruošimas šventėm? Šventės mūsų darbuose vyksta kasdien, nes mes kasdien susidurime su žmonėmis. Reikia netarnauti žmogui, ar ne, o būti pačiam žmogumi. Ir tuomet visos problemos sprendžiasi visiškai kitu kampu. Kai tu supranti ir tu įsijauti į kito žmogaus pergyvenimus ir jo bėdas, lyg tu pats būtum jo vietoje, tada tikrai daugelis problemų ir lengviau sprendžiamos ir tuomet atsiranda tas jautrumas, kurio šiandien mūsų valstybė dėja, bet vis dar trūksta tokio socialinio jautrumo ir tokios elementarios, bet labai mums svarbios meilės ir pagarbos kitam žmogui šalia esančiam. Taigi, kuomet kitam žmogui mes linkėsime gero, tuomet ir mums bus gerai. Kągi, dėkui už linkėjimus, tikėkime, išsipildys visi linkėjimai ir ačiū už pokalbį. Neabejoju, viso gero. Toliau infostudijoje. Šiaulių Švento Ignaco Lojolos bažnyčioje nuo šiol bus galima pasimelsti prie šventuoju paskelbto popiežiaus Jono Pauliaus II relikvijos. Iš Krokuvos atgabentas Švento Jono Pauliaus II kraujo lašas. Relikvija nuo šiol Švento Ignaco bažnyčios nuosavybė. Čia buvo įdėta kapsulė relikvijos
Šiaulių Švento Ignaco Lojolos bažnyčios rektorius rodo, kokią dovaną tikintiesiems parvežė iš Krokuvos. Jėzuitų namų kambarėlėje, kuriame prieš 22 metus pietavo popiežius Jonas Paulius II, dabar pastatytas relikvijorius su brangia relikvija – kapsulė su šventojo Jono Pauliaus kraujo lašeliu. Šito bažnyčia laukė seniai. Su prašymu buvo kreiptasi į artimą popiežiaus draugą, Krokuvos kardinolą arkivyskupą. 93 metais Jonas Paulius II lankėsi Šiauliuose ir jau dabar turime paminklą. Tai tuo pačiu kilo mintis, kad ir jo pirminė relikvija, kraujo relikvija būtų Šiauliuose. Parašėme prašymą ir Krokuvos arkivyskupas kardinolas Stanislavas Dzivišas kvietė, kad atvažiuotume ir parsivežtume relikviją pagal duotą mūsų prašymą. Iki šiol beveik nepaliesti daiktai kambaryje, kur popiežius ilsėjosi. Prie bažnyčios pontifiko skulptūra. Antradieniais meldžiamasi Jono Pauliaus antrojo litanija. Švento Ignaco bažnytėlės bendruomenė popiežiaus Jono Pauliaus atminimas įteikta relikvija labai pradžiugino. Dovana man, dovana visam Šiaulių miestui, nes relikvijų ne taip jau daug. Ne kiekvienoj bažnyčiai, ne kiekvienoj parapijai. Netgi nekyvinai šalyvių yra. Popiežiaus relikvijos bus išstatytas, tai tiesiog džiugina. Tikrai, aš manau, kad mano kolega klebonas, rektorius šitos bažnyčios man pasakys, kada ta relikvija bus. Būsiu vienas iš pirmųjų, kuris ateis pasimelsti prie tos relikvijos. Ačiū Jums. Tad jis buvo mums tikras gyvenimo pavyzdys, kad žmogus vertingas yra nuo pat gimimo iki pat mirties. Ir tai iš tikrųjų padeda liudyti ir Kristų. Jo relikvijos atsiradimas čia Šiauliuose, šitoj bažnytėliai, kur jis meldėsi, iš tikrųjų primena jo kvietimą nebijoti ir eiti pirmin ir daryti gerus darbus. Piligrimai lydėję relikviją iš Šiaulių sako, kad svarbi žinia buvo ir tai, jog tai susieta su skelbiamais gailestingumo metais. Popiežius Pranciškus juos skelbė prasidedant gruodžio 8, o relikviją įpareigojo parsivežti iki tos datos. Konkrečiai relikvija tai toks suvokimas gyvumo. Nu, vat, gyvumo jo nuo Pauliaus šventumo jo kaip asmens ir kad tai tikrai stiprina tikėjimą mūsų. Ir kitų žmonių, kurie prislės prie jos iš tiesų. Lietuvoje popiežiaus šventojo Jono Pauliaus relikvija antra. Tokią pat turi Kauno katedra. Šiaulių švento Ignaco Lojolos bažnyčioje šventojo Jono Pauliaus relikvija bus pristatoma sekmadienio mišiose. Šiandien Šiaulių mieste prasidėjo kalėdinių renginių maratonas. Miesto pėsčiųjų bulvaras atgijo nuo įvairiausių renginių gausos. Įžiebtos visos miesto eglės išskyrus pagrindinę. Pati pirmoji įžiebta kalėdų eglė prie Kaštonų alėjos. 3, 2, 1. Pati pirmoji Šiauliuose sužibėjo ši kalėdų eglutė prie Kaštonų alėjos. Tradiciškai eglė įžiebė kalėdų senelis, pažiūrės linkėjimų šiauliečiams. Sveikatos, laimės, džiaugsmo, kaip sakėt, sniego per pačias kalėdas. Na ir viso ko geriausio, žinoma. Ar atnešit dovanų? Būtinai, būtinai. Dabar laukiu visų laiškų, visi surašykit savo norus, o per kalėdas, po eglutę, visi rasit tai, ko norėjo. Nors eglės įžiebimo šventė surinkta vidurdienį, miestiečių čia netrūko. Nuo pat ryto pėsčiųjų bulvare šurmuliavo amatų mugė. Turizmo informacijos centras surengė kelionių ir saldumynų kalėdas. Visas dvi dienas Šiaulių nevyriausybininkų konfederacija keičiasi maždaug kas valandą. Apie 60 organizacijų tiek šiandien, tiek rytoj bus. Šiaulių profesinio rengimo centras prikėpė tokių meduolių, smulkių figūrinių, dabintų, namelių, kur kiekvienas gali pasigėrėti ir už tokią simbolinę kainą, kokią jie rodo, tikrai, tikrai įsigyti. Nu ir mato, žmonių daug yra prie viso ko ir kalėdinių lauktuvių mugė. Praeiviai buvo vaišinami karštą arbatą, čia pat veikė meduolių ir kitokių skanistų krautuvėlės, surengtas šventinis koncertas miestiečiams. Vis tik daugelis šventės dalyvių tikino, kad tokie renginiai pernelyg ankstyvi. Kalėdų dvasios esą dar nesijaučia, eglės įžiebimo ceremonija šiemet koreguoja dar ir apniukę orai. Per anksti mes namuose darom visai prieš pat kūčias. Naglutė puošia moči per daug anksti visą mėnesį.
Bet vis tiek šventėj dalyvauja, tai smagu? Taip, taip, smagu yra koncertai. Gal truputį per anksti pasirėdo šiais. Kaip pradėjo, nu, labai jau po Vilnių iš karto kalėdom pradėjo ruošti žmonės. Galėtų būti vėliau palauk dar, o dabar, nu, nieko. Bet šventėj dalyvaujat, vadinasi, neblogai? Tai taip, kad išėdėm su vaikų pasižiūrėti, kas darosi mieste. Na, o pagrindinė Šiaulių miesto eglė prisikėlimo aikštėje bus įžiebta rytoj gruodžio 5-ąją. Šiauliai iš didžiųjų šalies miestų šiemet eglės įžiebė paskutinieji. Šiaulių laiptų galerijoje kalėdinėmis giesmėmis ir romantiška muzika nuskambėjo tradicinis renginys jau atvažiuoja šventa kalėda. Atidaryta ir kalėdinė miniatiūrų paroda. Joje šiemet daugiau kaip 100 spalvų ir technikos įvairove stebinančių mažųjų meno kūrinių. Į šias miniatiūras bus galima ne tik paganyti akis. Galbūt viena jų taps originalia kalėdinė dovana artimajam ar draugui. Artėjant didžiosioms metų šventėms, Šiaulių laiptų galerija jau 23 metus iš eilės sukvietė šiauliečius į šiltą šventinį vakarą, jau atvažiuoja šventą kalėdą. Pagrindiniu šio vakaro akcentu tradiciškai tapo kalėdinių miniatiūrų parodos atidarimas. Visos Lietuvos ir užsienio autoriai čia pristatė daugiau kaip 100 įvairių miniatiūrų, kuriomis bus galima ne tik pasigrožėti, bet ir įsigyti. Organizatoriai sako, kad mūsų šalyje toks renginys vienintelis. Na, o dabar mes Lietuvoje ko gero ko ne vieni likom, kurie tuos mažos formos meno kūrinėlius eksponuojam ir šį kartą į mūsų parodą yra suvežę darbus 53 dailininkai iš Lietuvos, Latvijos ir Rusijos. Šiemet parodoje savo darbus pristatė daugiau kaip 50 menininkų. Jau ne vienerius metus parodoje dalyvaujanti dailininkė Aldona Visockienė džiaugiasi, kad šis renginys kasmet subūrė vis daugiau menininkų. Ir labai smagu dailininkams šiauliečiams pasilyginti, kaip jie atrodo Respublikos kontekste. Todėl aš skaitau, kad ta sutinkant naujus metus, pradedant naują gyvenimišką pradžią, ta paroda yra toks ataskaitinis laikotarpis, kuris yra gana smagus tiek dailininkams, tiek žiūrovams. Atvykstame kaip į šventę. Dailininkė neslėpia, kad miniatiūra labai specifinis žanras, prie kurio ne visada lengva prieiti. Menininkas turi mokėti prasmingai sudėlioti akcentus, kad išnaudotų mažą kūrybos plotą. O šiaip miniatiūra, jeigu taip atskirai detalizuoti, yra specifinis žanras. Čia reikia labai sukauptam plotę parodyti daug minties, daug išmanumo, kad ta miniatiūra atitiktų savo poreikį, bet žmonės miniatiūras mėgsta, nes jos yra labiau pritaikomos mažuose interjeruose. Šventinio vakaro metu dalyviai taip pat kviesti ragauti karšto vyno, klausyti romantiškos muzikos koncerto. 9 menininkams buvo įteiktos nominacijos. Šį renginį laiptų galerija organizuoja nuo pat savo gyvavimo pradžios – 1992 metų. Kągi tiek naujienų šiandien. Toliau dar kriminalai, sportas ir artimiausių dienų orų prognozė. Jaukaus ir ramaus jums savaitgalio, o infostudija darbo tęs pirmadienį su kolege Aina Mizgirde. Kiekvienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Šiaulių apskrities policija įspėja, kad klysta žmonės, manydami, kad radinys yra jono savybė. Svetimo daikto pasisavinimas traktuojamas kaip vagystė. Tokia istorija nutiko Lietuvos pasienyje. Gruodžio 2-osios naktį ant muitinės Kalvių kelio poste esančio banko poskirio palangės rasta piniginė su bankų mokėjimo kortelėmis 200 eurų. Ją rado Kaliningrado gyventojas. Apie šį radinį neinformavęs policijos ir jį pasisavinęs vyras tapo įtariamuoju dėl vagystės. Piniginę paliko 50 metų. Kur
kuršėniškis, pasigedęs dokumentų ir pinigų, vyras grįžo į pasienį. Čia savo piniginės nerado, pranešė policijai. Jis nurodė, kad po jo prie langelio buvo priėjęs rusas, nurodė jo mašinos numerį. Tyrimo ėmėsi Joniškio rajono policijos komisariato pareigūnai. Tos pačios dienos vakare apie 22 valandą kriminalistai sužinojo, kad Kybartų kontrolės punkte sulaikytas minėtas asmuo. Jo drabužių kišenėje buvo rasta Lietuvos piliečio piniginė, o joje savininko asmens dokumentai, kortelė ir pinigai. 55 metų Kaliningrado srities gyventojas teisinosi, kad kelionės per Lietuvą metu jis nerado policijos komisariato, kad galėtų rastąją piniginę atiduoti pareigūnams. Tačiau tai nėra jo elgesio pateisinimas, jam inkriminuota vagystė. Telšių apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyriaus pareigūnai atlieka tyrimą dėl lapkričio 10 dieną apie 9 valandą ryto Telšiuose Respublikos gatvėje įvykusio eismo įvykio, kurio metu baltos spalvos ant stogo vežusio kopėčias Volkswagen Golf automobilio vairuotojas nepasirinko saugaus atstumo ir sukdamas iš Respublikos ežero gatvę su automobiliu kliudė pastato sieną ir ją apgadinęs iš eismo įvykio vietos pasišalino. Matė eismo įvykį prašomi pranešti Telšių policijos pareigūnai. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda vilkikus ir puspriekabės, vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsarginės dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms, teigia autoserviso paslaugas. Manukas, svarbu žinoti, kur ieškoti. Daugkartinės šalies čempionės Gintros universiteto moterų futbolo komandos žaidėjos ir vėl suspindo aukso spalva. Gruodžio 3-ąją šalies sostinėje surengtoje iškilmingoje šių metų Lietuvos futbolo apdovanojimų ceremonijoje pagerbta 14 kartą šalies čempione tapusi Šiaulių ekipa. Žaidėjos sulaukė ir asmeninių įvertinimų. Geriausia čempionato vartininkė, kaip ir praėjusį sezoną, buvo pripažinta Lietuvos čempionių vartų sargė Greta Kaselytė. Geriausia saugo pozicijoje rungtyniaujanti futbolininkė šį sezoną taip pat vilkėjo geltonai juodus marškinėlius. Jie buvo pripažinta Gintros universiteto komandos vidurio aikštės generolė Dovilė Gailevičiūtė. Tuo tarpu rezultatyviausia čempionato žaidėja tapo Sonata Vanagaitė, kurios sąskaitoje net 24 tikslų smūgiai. Svariausias apskritai geriausios moterų futbolo A lygos žaidėjos trofėjus atiteko nepramušamas gynybos užkardas varžovėms visą sezoną stačiusiai Vestinai Neverdauskaitei. Reikia statybinių medžiagų už gerą kainą? Užsuk į Jupoją. Visą gruodžio mėnesį maišas mašininio gipso tinko Ratio Glad tik 5,99 €. Gipsinio glaisto Finofil pakuotė kainuoja 7,98 €. O 25 kg rankinio gipso tinko Unored 6,79 €. Daugiau akcijų rasite prekybos vietose. Sutaupyk dovanoms su Jupoja. Panašu, kad šį savaitgalį orai tikrai netiks pasivaikščiojimams gamtoje. Nors šalta nebus, dangų artimiausias paras neaugs debesys, palynos. Ir šiąnakt ir rytoj dieną termometrai rodys 5-7 laipsnius šilumos. Sekmadienį bus dar kiek šilčiau. Temperatūra sieks 6-8 laipsnius aukščiau nulio. Nors didžiąją dienos dalį bus apniukę, po pietų maloniai nudžiugins ir saulės spinduliai. Kitos savaitės pradžioje orai bus panašūs. Termometrai rodys 6-8 laipsnius šilumos, o pirmadienį pro debesys taip pat bandys prasiskverbti ir saulė.